Sveiki visi, aš esu Edgaras Ulanovas, žaidžiu Stambulo Fenerbahce klube ir eilinį kartą bandysiu paprognozuoti nacionalinės krepšinio lygos atkrintamųjų medį ir pabandysiu kažkiek tais pataikyti tiksliau, nes iki šiol, kiek pamenu, visada vis kažkas nepavyksta man atspėti tinkamai. Dėl to ir įdomi šitą lygą, tai bandysim šiemet kažką tai tiksliau atspėti. Tikiuosi, ne vienas klubas ar žaidėjai neįsižeis, jeigu kažką nuvertinu arba pervertinu. Tai dėl to ir yra turbūt tokie dalykai, kad paneigti prognozes, dėl to ir smagus yra krepšinis, tai tiesiog for fun galbūt daugiau pabandysiu paspėlioti ir pažiūrėsim, kaip šiemet viskas iš tikrųjų vyks. Tai. Žiūrint į pirmą porą, Gargždai žais su Perlu. Šiemet nacionalinė krepšinio lyga tikrai yra velniškai sustiprėjus ir iškart pirmoje poroje, kalbant apie Gargždų komandą, kuri šiemet tikrai turi gerą sudėtį ir turi tikriausiai nemažas ambicijas ir nenorės užbaigti sezono vien tik pirmoje etapu, tai manyčiau, kad nugalės Perlo jaunimą, sutrumpintą šiemet seriją. Sakyčiau, kad turėtų laimėti 2-0, jeigu būtų iki 3, būčiau sakęs 3-1, bet sakykime, kad Gargždai laimės 2-0. Toliau kita pora yra Šilutė ir Vilkaviškis. Šilutė permainų turėjus sudėti, prarado Stašį, dar keli žaidėjai keitėsi. Vilkaviškis irgi turi gerai žinomų žaidėjų. Man pažįstama Martyną Linkkevičių, kur neblogai atrodo, tai įdomi serija, tikrai negali išskirti į labai stipriai, sakykime, Šilutė turi namų pranašumą, kas tikriausiai ir yra didžiausias faktorius šitoj serijoje, bet manyčiau, kad Vilkaviškis gali irgi nustebinti ir sakykime, šiam kartui tos simpatijos mano arba kažkokie asmeninės pažintys galbūt ir nulems mano sprendimą, tai sakyčiau, kad Vilkaviškis nugalės Šilutę 2-1 ir išeis į kitą etapą. Žalgirio dubleriai turėtų laimėti šitą seriją, Molėtai ilgą arba sakykime visą beveik laiką buvo turnyrinės lentelės apačioj. Žalgiriečiai dviem momentais buvo ir viršūnė lentelės, kai kitos komandos nebuvo sužaidę visų rungtynių dėl COVID-o, tai manyčiau, kad jaunieji žalgiriečiai turėtų nugalėti Molėtų Žirūną rezultatu 2-0 ir keliauti kitą etapą. Ir paskutinė pora šio etapo, tai Pajūrio dvikova, Palangos Kuršiai ir Neptūno antra komanda, vėlgi turim ir simpatijų, ir pažinčių šitoj serijoje, aišku, Renaldas Seibutis, nežinau, ar jisai matys mano prognozę, bet jeigu jisai žiūrės, tai jisai galės tikrai nusišypsoti ir apsidžiaugti, nes aš prognozuočiau Palangos pergalę rezultatu 2-1. Nesakau, kad visiškai užtikrintai kalbu apie pergalę Palangos, manau, kad reikės prakaituoti ir bus įdomių rungtynių, tai bet toliau eis Palanga ketvirtfinaliai, čia viskas iki 3 pergalių ir žiūrint į pirmą porą iš karto Gargždai turės susigrumti su Marijampolės Sūduva, kuri, sakykime, pastarųjų kokių 5 sezonų yra visiškai mokihanai nacionalinės krepšinio lygos ir visada dalyvauja ketvirtį arba žaidžia finale. Velnišką patirtį sukaupę žaidėjai ir, sakykime, daugiau mažiau brandolys galbūt, arba keli žaidėjai tikrai yra tie patys ir puikiai viską žino, kaip viskas čia vyksta toje nacionalinės krepšinio lygoje. Marijampolė tai ir turės namų pranašumą, aišku, žiūrovų kaip ir nėra, bet vis tiek namuose žaisti smagiau. Tai prognozuočiau Marijampolės pergalę, vis tiek, kad ir kokie Gargždai būtų tikrai atrodantys gera komanda ir turintys gerų dėjų, bet turėtų prakaituoti ir pati Marijampolė, tai
sakykime, gal net ir prireiks lemiamų rungtynių, tai sakyčiau 3-2 Marijampolė. Eis į kitą etapą ir pateks į finalinį ketvirtą. Vilkaviškis ir Jonava, tai kaip sakiau, Vilkaviškį turiu kažkokių simpatijų, kalbant apie Jonavą, tai iš vis yra vietelė labai, labai giliai mano širdy prisiminant Jonavą, nes esu ir pats žaidęs Jonavoj. Tai labai šilti prisiminimai ir šiemet pagaliau Jonavai pavyko surinkti tikrai įspūdingą sudėtį, kalbant, jeigu nacionalinės krepšinio lygos lygių. Tai manyčiau, kad Jonava turėtų nugalėti Vilkaviškio Perlą rezultatu 3-1. Ir čia Vilkaviškio sezonas baigsis, kaip debiutantams būtų tikrai geras rezultatas ir tik tai nepasisekė, kad reikės žaisti būtent prieš Jonavą, kuri šiemet yra didžiausi favoritai laimėti visą lygą. Sekanti pora Žalgirio Dubleriai ir Telšiai. Tikrai kietas varžovas bus žalgiriečiams, jauniesiams ir Telšiai turi begalę patyrusių žaidėjų. Teko stebėti, aišku, kelias rungtynės šį sezoną. Žaidžia tikrai komandiškai, žino savo roles ir panašiai. Tikrai gerai organizuota komanda. Gerai žaidinti krepšinį, protingai tam tikruose pozicijose turi gerus žaidėjus, kurie veda komandą į priekį. Tai aišku, žalgiriečiai duos didelę kovą, bet vis tiek sakyčiau, kad Telšiai, kurie ir reguliariam sezone užėmė aukštesnę vietą ir su namų pranašumu turėtų vis tik įveikti žalgiriečius rezultatu 3-1 ir Telšiai keliausi finalinį ketvirtą. Palanga ir Vytis atrodo, kad pasikartotų, bet tos keturios komandos, kurios ir lauk savo varžovų, tai čia lygiai taip pat manau, kad Vytis irgi eis į finalinį ketvirtą. Velniškai didelė patirtis atkrintamosiose rungtynėse tikrai yra labai svarbi ir kokią patirtį turi Šakių Vytis, tai yra pavydu turėtų būti kiekvienam klubui, nes žaidėjai matė tiek daug, kad sunku net ir pagalvo, tai vis tik Vytis turėtų laimėti rezultatų 3-1 ir išeiti į finalinį ketvirtą patirties, dėka ir, aišku, lygis žaidėjų, kurį turi šiemet Vytis, irgi yra aukštas, tai Vytis eis į ketvirtą. Na ir tada lauks finalinis ketvirtas, viskas iš vienų rungtynių. Ir čia didžiausi klaustukai yra, nes tos vienos rungtynės favoritui gali pakišti koją ir niekada negali žinot, kas įvyks. Vienas atkotas kamuolys, viena klaida, pražangos, dar kažkas. Velniškai sunku dalykas atspėt, bet sakykim, kad Jonava laimės prieš Marijampolę ir eis į finalą, o kitas pusfinalis bus Telšiai ir Šakių Vytis. Šitas pusfinalis bus, jeigu jis toks bus, tai bus labai labai įdomus. Sakykim, kad į finalą eis Šakių Vytis, taip spėju, nes brolių patirtis vis tiek turėtų duoti savo ir šiemet atrodo įspūdingai jie ir turėtų eiti į finalą, žaisti su Jonava, kur galiausiai finalas bus didžiausia kulminacija sezono. Šakiai nesinai ką tik nugalėjo Jonaviškius ir tikrai nebijotų tokio varžovo finale, nebijotų, nes žino, kad gali juos nugalėti. Jonaviečiai favorito statusas, visa kita, taip kad abiem komandom tikrai turėtų būti nelengva. Jonavai sunku gali būti sustvarkyti su spaudimu, nes tik vienos rungtynės. Jo labiau Vytis, sakau, turėtų nebijoti Jonavos, nes jos nenugalėjo, kita vertus. Ir Vytis žino, su kuo žaidžia, kad už kiekvieną klaidą gali būti greitai nubausti, tai sakau, finalas galėtų būti tikrai spūdingas. Ir aišku, manyčiau, kad laimės Jonava, nes, kaip sakiau, esu fanas Jonavos ir esu tenai žaidęs, tai ir negaliu kitaip spėti. Tiesiog galvoju, kad šiemet atėjo tas laikas, kada Jonava turi laimėti nacionalinį krepšinio lygą ir tikėkime ateityje žaisti LKL.
Ai, dar tiksliai dėl trečios, mažasis finalas. Jame žais Telšiai ir Marijampolė. Jau komandos puikiai pažįstančios vieną kitą. Ir čia, sakykim, laimėt turėtų arba neturėtų tiesiog spėjimas, nes komandos geros abi tikrai, bet sakyčiau, kad Telšiai turėtų laimėt trečią vietą. Užsispyrę žemaičiai turėtų iškovoti bronzos medalius ir pasiimti trečią vietą. Vartojimo kreditai mikroskopinėmis palūkanomis. Paraišką pildykite sblizingas.lt arba Šiaulių banko skyriuose.